Mano vardas Žydrūnė Vitaitė. Aš šiuo metu esu vienos iš technologijų įmonės Eldes, vienos pardavimų grupės vadovė. Ir taip pat esu socialinės programos Women Go Tech iniciatorė ir viena iš įkūrėjų. Women Go Tech tai yra pirmoji mentorystės programa moterims, kurios nori ateiti į technologijų sektorių arba jau yra technologijų sektoryje ir jos nori vystyti savo karjerą jose. Šita programa atsirado prieš daugiau nei metus ir ji buvo įkurta Pasaulio ekonomikos forumo jaunimo tinklo Global Shapers iniciatyvos kartu su asociacija Infobal ir jis skatina merginas laužyti stereotipus ir vis dėlto ateiti į šitą mums sunkiai suvokiamą kaip moterišką technologijų sektorių. Man labai patinka, ką aš darau, man labai patinka, kad ta veikla, kuri yra ir profesinė, ir neprofesinė, iš tikrųjų atliepia mane kaip asmenybę ir mane supa labai, labai teigiami, pozityvūs žmonės, kurie ir yra antrasis tas energijos šaltinis, kuris prideda labai, labai daug jėgos ir to draivo vadinamo eiti į priekį ir daryti dalykus. Ir kai matai rezultatą, kad iš tikrųjų gaunasi, kad žmonės tavim pasitiki, kad iniciatyvos auga ir plečiasi, tai yra papildomas variklis. Prieš, nežinau, neatsimenu, net kurioje klasėje aš deklamavau Čepauskaitės eilėraštį ir viena ta frazė yra, kad reikia žiūrėti į dangų, nes jis į tave niekada nežiūrės. Ir va šitą eilutę mane lydi jau labai labai daug metų ir kai būna sunku, o tikrai būna, visas šitas moto yra tai, kas mane palaiko, nes vis dėlto mes iš savęs kuriam ir iš savęs greunam tos stereotipus, iš savęs nešam visas iniciatyvas į priekį ir tai yra mano moto.